Šiandien aš kaip tik norėčiau kalbėti apie tą knygą, kuri liko mūsų atmintyje ir kuri, na, kaip dabar sakoma, nesibrauna į mūsų gyvenimą per langus, per duris. Tai yra ta senąją, gražiąją, daiktinę knygą, kurią malonu lytėti, kurią malonu turėti. Ir, na, visiškai natūraliai kyla klausimas, o kaip kitas nuobodus ekonomistas, nes toks yra stereotipas mūsų visuomenėje, kad ekonomistas skaito tik tai ekonomikos vadovėlius, monografijas, visokias laikraštinės iškarpas apie akcijų kursus arba stebėjasi į ekraną ir ten ieško ekonominės informacijos. Na, tiesą sakant, mano kuklios pastangos ir mano hobi yra kaip tik turbūt atvirkštinis dalykas, noras pasipriešinti. Ir dėl tos priežasties turbūt mano kolekcionavimo mėginimai prasidėjo būtent tada, kai aš kaip ekonomistas ir pasiekiau savo tam tikrą brandą. Ko gero, kažkur tai buvo apie Kristaus amžių, gal šiek tiek vėliau, 35 metų, tuomet dirbau Lietuvos banke, kabėjo iš mano galvos, mano gražiame kabinete Vladas Jurgutis. Ir aišku, matytis kažkaip mane ten peikė nuolat į nugarą man žiūrėdamas. Ir užduodamas nebylų klausimą, ar tu, gerbiamasis, būdamas pinigų politikos departamento direktoriumi, turi mano kapitalinius darbus ekonomikos tema, tai yra finansų mokslo pagrindai, bankai ir pinigai. Ir matyt, prikapsėjo, ir aš iš tikrųjų kažkuriuo metu užsidėjau, kad štai reikia šitų darbų pradėti ieškoti. Mano pastangos juos surasti buvo labai komiškos. Vietoje to, kad nueičiau į greta esantį už poro šimtų metrų antikvariatą, tuomet dar tokie buvo Vilniuje. Aš kažkokiais aplinkiniais keliais galiausiai tą Vilniuje suradau ir tos tris darbus nusipirkau, bet galvau, kad tai bus pabaiga ir tęsinio nebus. Bet tęsinys buvo ir tęsinys buvo, sakyčiau, pirmiausia, būtent susijęs su ekonominės literatūros paieškomis iš tarpukario Lietuvos. Bet po to kažkaip šita kolekcijos atšaka užšako, nuvyko ir man pasidarė visiškai neįdomu tai kolekcionuoti. Ir aš pasinešiau į visiškai kitą sritį, kuri man yra be galo įdomi, kuri leidžia likviduoti mano spragas. Ir tai yra Lietuvos istorijos tematika, knygos lituanistinė tematika. Čia aš pamėginsiu duoti savo paaiškinimą, kas apskritai yra kolekcija. Manau, kad kol kas net ir ponia Braziūnienė parašėsi puikią nuostabią knygą, tai yra Kazio Varnelio biblioteka, vis dėlto 100% ir neatsakė į klausimą, o kodėl žmonės kolekcionuoja, kodėl žmonės tampa bibliofilais. Ir manau, kad tai yra be galo sunku padaryti. Todėl aš teikiu savo Google versiją. Mes visi puikiausiai suvokiame, kad žinojimas yra netobulas, kad jam būdingos tuštumos. Todėl kolekcionavimas ir yra siekimas materialiame pasaulyje užpildyti tuštumas arba sukurti ką nors išbaigtų. Kiekvienas kolekcininkas pasakys, kad kolekcija yra vertinga tiek, kiek ji yra išbaigta. Net ir 90 dalykėlių kolekcija gali būti nepaprastos vertės, o tuo tarpu kelių tūkstančių tomų arba kelių tūkstančių objektų kolekcija gali būti mažai vertinga. Na, galėčiau duoti pavyzdį. Man artimas pavyzdys, aš be galo mėgstu vieną spaustuvę, kuri buvo Gdanske 17 amžiaus viduryje, atsistato maždaug 50 metų, tai yra Georgo Försterio spaustuvė, kartu jis buvo leidėjas. Ir kiek žinoma, bent jau bibliografijos skaičiuoja, kad šitą spaustuvę išleido apie 91 knygų. Surinkti šitas knygas į vieną vietą ir sukurti kolekciją būtų tikrai didžiulis iššūkis ir didžiulė būtų tokios kolekcijos vertė. Jeigu finansiniai ištekliai riboja, galima, pavyzdžiui, kolekcionuoti net ir lietuvių tautos testinį leidinį 20 amžiaus pradžioje, pirmaisiais dešimtmečiais ir surinkti būtų ne taip jau ir paprasta, nors tai nereikalautų milžiniškų finansinių išteklių, tačiau nelengva, nes leidiniai ėjo su pakankamai didelėmis pertraukomis. Pradėti buvo tuomet, kai susikūrė Lietuvių mokslo draugija, o užbaigta buvo prieš pirmą pasaulinį karą, prieš atsiprašau antrą pasaulinį karą. Taip kad kolekcijos vertė, mano akimis, yra pirmiausia jos išbaigtumas. Na ir antras mano paaiškinimas,
Kolekcionavimas patenkina vieną iš esminių žmogaus instinktų – turėjimo džiaugsmą. Apie tai rašė dar man galbūt labai artimas autorius Adomas Smitas 18 amžiuje. Ir tai yra tikrai tiesa. Vienas mano bičiulis juokavo, tai sako, kodėl jūs tas knygas tenai čiupinėjate ir visai jas uostote. Ar jums ką, mama, jūs nepakankamai glostė vaikystėje, kad jūs dabar patys glostote. Na, aišku, tai yra juokas, jį reikėtų priimti kaip juoką, bet tai yra kažkas tikrai sunkiai paaiškinama chemija, kuri kolekcininkams yra svarbi. Taigi, jau iš pradžių atsakiau, kodėl kolekcionuoju knygas istorijos ir kalbotyros tematiką, o ne ekonomikos. Tai yra natūralus noras pasipriešinti ir pailsėti nuo kasdienybės supančios ir iš visų pusių kartais puolančios ekonominės informacijos. Na ir antroji priežastis yra katastrofiškas Lietuvos istorijos žinių deficitas, kurį išsinešiau iš vidurinės ir aukštosios mokyklos. Aš esu tos kartos atstovas, kuri buvo nuskriausta ir Lietuvos istorijos nesimokė, galima sakyti. Vytautą Didįjį mes pažįdame kaip svetimų žemių okupantą, reiškia feodalizmo atstovą, dar kažkokių ten kitokių mus nesąmonių mokino. Tuo tarpu aukštoje mokykloje mes mokinomės tas vietas suvažiavimus ir jų nutarimus. Taip pat, ko gero, buvo lengviau pasakyti, kokiame suvažiavime kas buvo priimta, negu išvardinti Lietuvos didžiosios kunigaikščius. Ir matytas trūkumas jis natūraliai egzistavo, jisai žiojėjo, jisai vargino, kol galiausiai pasiekus tam tikrą brandą, tiesiog norėjosi iš to nežinojimo ištrūkti ir kolekcija man padėjo tai padaryti.